Pasaulinė pabėgėlių diena tai yra apie stiprybę ir drąsą tų žmonių, kurie gali viską palikti ir vėl atgal susirinkti save iš naujo. Bėgančių iš sunkių aplinkybių, nuo karo, nuo persekiojimo, blogiausių dalykų, kurie gręsia jiems ir jų šeimoms, ir jie atbėga į tokias šalis kaip Lietuva. Ir ta įvairovė žmonių gali mūsų bendruomenės labai labai stipriai sustiprinti. Доброго вечора, дорогі друзі. Прекрасне місце вітає нас. Мене звати Світлана Залужна. Я українська соціальна та культурна активістка. Аж бевейк виска супротив українецькій. It's an honor for me to perform a few songs with my guitar for you. من با سراحت بودن تو آسمونهی تبعید و دائم تو خیالم آبی می کشم. Tai labai linkiu jums šiandien mėgautis vakarus. Sveiki visi ir nuo visos Artcape komandos welcome, sveiki atvykę ir gero koncerto. Šiandien yra pasaulinė pabėgėlių diena, todėl mes ją švesime su tikra bėgimo muzika. For all Ukrainians out there, Belarusians are with you and we are hurting. I'm gonna stop talking because I'm just gonna cry, so I'm just gonna sing. Thank you. Thank you so much. See you again soon, guys. Thank you. You're incredible. Slava Ukraine, Žive Belarus. Ačiū Lietuva. Truly.